Kviečiu šokti pažadinta aistra. Šou projektas, kuris pakerta net stipriausius. Štai prieš savaitę palūžo Jurga Nusauskienė. Tokios Jurgos viešumoje, ko gero, nematė niekas. Aš tikrai nieko nenorėjau parodyti. Tiesiog tai buvo mano tokia būsena. Ir aš manau, kad taip, tai yra įrodymas, kad aš iš tikrųjų pasikeičiau. Nes tikrai nėra tai buvę, turbūt, nežinau, per kiek metų, kad aš viešai šitaip nesusivaldyčiau, iš tikrųjų, taip tikrai nėra buvę. Po praėjusios laidos šokio Jurga su Andriumi iš komisijos sulaukė 2/4. Televizijos eteryje kritikuojama moteris emocijas tramdė puikiai, tačiau vos nulipusi nuo scenos, Jurga tapo trapia ir pažeidžiama. Čia yra tas atvejis, kai aš verkiu tik iš pykčio ir tik ant savęs. Nusivylimas savimi ar komisijos kritika, kas iš tiesų išmušė iš vėžių pavydėtinos stiprybės moterį. Stipri moteris nepalūžo, stipri moteris labai supyko ant savęs, nes nepadariau to, ką galėjau padaryti. Jurga liūdėjo dėl to, kad jinai labai daug skiria treniruotėm būtent rumbo žingsniukui. Bet šokti jinai sušoko gal iš tiek, nežinau, gal kelis procentų. Žmogus susinervavo, net laikė ir apsiverkė. Žmogiškas dalykas.